Mėly kolegos, implantologija jau seniai tapo neatsiejama dantų protezavimo dalimi. Tačiau šis rytis reikalauja labai specifinių žinių. Universitete įgytų įgūdžių toli gražu nepakanka. Jei mes norime, kad mūsų darbai būtų nuspėjamai sėkmingi ir ilgaamžiški. Išmintingi žmonės sako, kad labiausiai mūsų išmoko nesėkmės. Žinoma, mes galime eiti savuoju kančių keliu, ir mokytis iš nuosavų profesinių nelaimių arba pasimokyti iš svetimų klaidų. Todėl visus besidominčius dantų implantologiją kviečiu diskusijai apie vėlyvasias, atsirandančias po 5, 15, 20 metų dantų implantų komplikacijas. Jų priežastis, gydymą ir svarbiausia prevencija. Diskutuosime ir apie chirurginio, ir apie ortopedinio pobūdžio komplikacijas. Seminaro metu nagrinėsime daug klinikinių atvejų ir teorinės žinias užtvirtinsime praktiniais užsiėmimais. Mėly kolegos, labai tikiuosi, kad žinios įgytos šio seminaro metu palengvins jūsų profesinę kasdienybę. Iki pasimatymo.